Rungtynes pristato telekomunikacijų bendrovė Init. Sveiki, mėlyje Žalgiris TV žiūrovai. Su jumis laida Dėmesys Eurolygai ir šiandieną šią laidą pradedame netradicinėje vietoje šalia Kauno Žalgirio komandos arenos. Na, tokią vietą pasirinkome vien dėl to, kad penktadienį Kauno Žalgirio laukia turbūt laukiamiausias šio sezono rungtynės mačas su Maskvos CSKA klubu. Šiame klube rungtyniauja ir Vitalijus Fridzonas, ir Kailas Hansas, ir Nando De Colo, ir Milošas Teodosičius, ir kiti labai pavojingi visoje Europoje žinomi krepšininkai. Ekipą treniruoja Dimitris Situdis, kuris yra ambicingas ir nori nuskinti pirmą Eurolygos trofėjų kaip vyriausiasis treneris. Šį trenerį pažįsta ir Šarūnas Jasikevičius. Šį trenerį pažįsta ir graikas Jinas Vojukas, būtent su juo mes kalbėsime apie Kauno Žalgirio komandos aktualijas ir apie būsimų varžovų žaidimą. Taip pat šiomis mintimis dalinsis ir Simas Sanderis Vene, kuris žinoma kalbės sklandžia bei puikia lietuvių kalba. Taigi paklausykime, ką turi pasakyti abu krepšininkai. Taigi, kalbiname Kauno Žalgirio komandos vidurio polėje Ina Vojuka. Hello, Ian. Hello. First question is not about the basketball, it's about you and living in Kaunas as usually. Do you get a lot of attention? Do people ask for the autograph or the picture lately in Kaunas here? I think so, especially, you know, when we win, you know, for sure. I'm just joking. In general, in Kaunas, the people have really, they love the basketball players, they love basketball and they show it whenever they can. And you know, it's really nice to be part of a smaller city which lives and breathes Žalgiris. So you can go outside without you being noticed by anyone? Well, maybe I'm noticed because I'm so tall, you know. I think that's first of all. Maybe, you know, someone who's not as tall as me does not get noticed as much, but for sure, you know, they think, even if they don't know, they probably think, ah, he must be a basketball player, so. So let's talk about the basketball, let's talk about the EuroLeague. We've seen two Žalgiris, one against Olympiakos and one against Chimki. What happened during that game in Russia? What's your opinion? Well, in Chimki we started off pretty well, but you know, they're a very strong team in transition. There are some very talented players, and once they started scoring some easy baskets, everyone else started getting the game. And it's a team where, you know, one, two players score, then everyone can score, and they just got a good rhythm. And I think at some point, you know, we were just thinking about the next game against Neptunas, because at some point, you know, third to fourth quarter, the game was over. Can we say that we saw the full potential of the Chimki club that night, because they were shooting like crazy? Yeah, I mean, you have players like Rice and Zved and, you know, Dragic, and they're players that make, you know, multi-million dollars. So, you know, they're very talented. They played very well, they broke, I think, their records, so, you know, unfortunately it was against us, but I think it will be a different game in Kaunas. Okay, let's talk about another club, another Russian club, CSKA Moscow, against you and the Žalgiris team gonna play on this Friday. And we want you to be the guide for the Russian basketball, because you played for two seasons in Kazan, yeah? What can you say about that basketball level, about the Russian basketball level? Well, Russian basketball level, you know, is really high. They attract very good foreign players because they pay probably with Turkey the best in Europe. You know, teams like CSKA, Chimki, Kazan, Lokomotiv, you know, they're very strong, and every year they compete to win the EuroLeague or win the EuroCup. So the VTB league is very competitive. So it's a very difficult league with a lot of traveling and a lot of tough games. And you know, it's just playing CSKA is always a good game. Talking about the CSKA team, you know the coach Itudis, you was under his like surveillance when you played in Panathinaikos? Yeah, for 2 years he was the assistant coach. He was more like the associate head coach. It was like, you know, they shared the position of the brother, which almost, you know, he's very knowledgeable, commands respect, and you know, he made me definitely reach my potential there, and obviously I thank him for that. What's his philosophy like on the court of the teams? He's a pretty tough coach, you know, demanding coach. He stresses defense. He stresses, you know, going open court and getting easy points. But I think the main thing he is about is holding you accountable for each and every single action.
Do you know any other guys from the CSKA club? Yeah, I played with Kurbanov when I was in Kazan for 1 year. I played with Theodosius for 1 year, Olympiakos, and most of the players, you know, I've played either against or, you know, with, you know, during my career in Kazan or in the EuroLeague. Is it some kind of small advantage that Šaras and you knows Itudis before this game? I don't think so. You know, I think as soon as the ball goes up and the game starts, all that goes out the window, and we're looking to bounce back after a tough loss in Khimki, and there's no better way than to play hard and play well in Kaunas, and you know, hopefully get this win against this team. And your impression on this season, CSKA team? Every year they have a very solid season. You know, every year they're the regular season, the top 16, they reach the final four. You know, the last couple of years they haven't been successful, but it's a team which starts off every year to win everything. So, I mean, very positive so far. So, Evharistoyan, and good luck. Agala, thank you. Kalbiname Kauno Žalgirio komandos žaidėją Simą Sendervenį. Sveikas, Simai. Sveiki. Na, visų pirma, ne apie krepšinį. Po vieno iš video, kuomet kalbinome tave kiek anksčiau, pastebėjome, kad estus ir gali, na, prašo ir subtitrų, kad išverstume. Tai raujasi apie tave. Ar tu pats sulauki daug dėmesio iš Estijos, na, krepšinios ir galių bei žurnalistų skambina, tau klausia, kaip sekasi, galbūt čia atvažiuoja? Būna. Ir parašo kai kurie žmonės, ir žurnalistai rašo, ir skambina, ir atvažiuoja pažiūrėti tikrai mūsų. Tai... Būna nemažai to dėmesio. Meilės rodo tau, ar ne? Nu, jo. Na, o dabar apie krepšinį, žinoma. Toks labai permainingas savaitgalis. Nuo minus 30 Rusijoje iki plus 30 čia Lietuvoje prieš Neptūną. Tavo, kaip žaidėjo nuomonė, kas būtent nutiko tame mače Rusijoje? Kas pakišo koją Žalgiriui, na, bent jau pakovoti kiek atkakliau? Tokia viena priežastis, net nežinau, ką sakyti. Kažkaip, kaip ir pradėjom, neblogai viso tą varžybą. Bet vieno momentu tai labai panguoti gal buvo ta ir taip ta tokia aštrumo biškį gal trūko ir taip to kreičio, kur buvom prieš tai porą varžybos turėjom tokio, net nežinau, klaidų buvo tokių durnų, galim sakyti, porą ir nu ir aišku, labai aukšto klasė komanda vis tiek ir kai jau duodėjom įsivažiuoti, tai taip gali atsitikti. Ir tas bangavimas, ar galime vėlgi sakyti, kad komanda vis dar tik žengia savo to žaidimo link ir na, tai ir tas šaltinis produktas ir gali būti tas bangavimas? Kažkiek jo, manau, vis tiek tas duoda irgi savo. Nesam labai jau ilgai su treneriu dirbęs, tai vis tiek, aišku, dar ieškom tų vietų, iš kur ir kaip ir ką geriau daryti, tai kažkiek tas duoda įtakos vis tiek. Top 16 etape pats daugiau žaidi minučių, ar jauti didesnį trenerio pasitikėjimą? Dabar tiesiog situacija gal tokia, mažiau tų žmonių, traumuotų daugiau, tai bet jo, žaist kaunu tikrai daugiau ir tikiuosi ir treneriui tas limpa. Dar apie tavo žaidimą, pastebėjome, kad tu turi tokį, na, minkštą metimą iš vidutinio nuotolio, tokį gerą užtikrintą metimą. Ar nuo kažko kopijavai, ar tiesiog tai yra Simo Sanderio vienio metimas atidirbtas, išpuoselėtas nuo mažų dienų, ar visgi kažką mokys iš kažko, galbūt iš Estijos krepšinio žvaigždžių, Martino Mirse, po kokio? Kas tas įdėlis? Nežinau, nu anksčiau būdavo tikrai Novickė, tai jis irgi gal taip, jeigu taip dabar pagalvojo, tai metą, gal turėjo įtakos kažkokios, tai bet šiaip neturėjo tokių minčių, kad reikia ten būtinai tiesiog. Vienu momentu supratau, kad iš ten geriau gaunasi ir tą bandau tobulinti toliau. Ir kol gaunas, tai naudoju. Kol gaunas ir mes žiūrėjimas, taip pat. Kitas varžovas Eurolygoje Maskvos CSKA klubas. Na, kalbėti apie šį klubą galima labai daug, bet mes puikiai suprantame, kad tai labai stipri ekipa. Ar tokio žaidimo, koks buvo prieš Olympiakos, užtektų nugalėti CSKA klubą, ar reiktų dar pridėti kažką, norint įveikti tokią komandą? Gali užtekti ir gali kad prireiks tiek daugiau. Visi žinom jo, kad labai aukšto lygo komanda ir nu, treneri paruoš planą ir jeigu tą planą išlaikysim ir viską darysim kaip reikia, kaip buvo su Olympiakos, tada turim savo šansus. O jeigu banguosim kaip Maskvoj, tai šansų mažiau žymiai.
Na, kas tau atrodo pavojingiausi Maskvos CSKA komandos žaidime? Kas palieka galbūt didžiausią įspūdį? Nu, jie turi visose linijose tikrai geros krepšininkus ir žaidėjus tikrai aukšto lygio ir nu, tiesiog visi, kas išeina, yra tikrai geri krepšininkai ir ta sistema, jei ilgai kartu žaidės, vis tiek daugmaž visi ten ir tiesiog gero lygio komanda, nežinau. Supratau. Na, Simai, dabar mes turime šią laidą, turime kamerą. Norėčiau, kad tu perduotum visiems savo Estijos krepšinius ir galim, kurie myli tavo talentą ir tave palaiko, sveikinimus gimtąją kalbą. Aišku, jeigu tu pats nori, žinau, kad jie tikrai žiūrės šią laidą, garantuoju. Kad čia sakyti. Oit, kai kažalgirės jėbai, alti turgame, kai gaunas įsivatą. Taip. So that's a message for you, Estonian basketball fans. Ačiū tau, Simai, ir sėkmės penktadienį. Mėlėjai, penktadienį jūsų laukime čia, Kauno Žalgirio komandos arenoje, kur vyks rungtynės tarp žalgiriečių ir Maskvos CSKA. Paskubėkite įsigyti paskutiniosius biletus į rungtynes, bei iki rungtynių ieškokite daugiau mūsų klubo naujienų Žalgiris YouTube kanale, Žalgirio Facebook, Instagram ir Twitter paskyrose, bei žinoma tinklalapyje žalgiris.lt. Taigi iki ir iki penktadienio.